skambindavau jums, palaikėt ryšį? Pirmai palaikydavom, paskui dingo ir dingo. O ką reiškia pirmai? Tai pirmą mėnesį ar pirmą savaitę? Pirmą mėnesį. Po naujų metų dar pasisveikinom, viskas ir matėm ryšį, nuotraukas, viską ir kalbėjom, viską. Kokia jo nuotaika buvo? Nu, gera nuotaika, kaip aš pradėjau verkti, jis pradėjo verkti. Bet neišgazdino? Ne. Norvegija, ten kiti. Sako, mano vyras sako, Aurelijau, ko tu verki? Mama sako, verki ir aš verkiu. O kodėl jūs verkėt? Nu, nežinau, taip toli jis išvažiavęs, pasilgau, nu, negaliu tiek laiko, nuo lapkričio mėnesį, tik sausio mėnesį. Įsivaizduot, kaip baisu. Per langą tik žiūri, verki. Vyras sako, tu baigsi vieną kartą, viskas sako, tvarko, ten, ko tu perpini, sako, skambinu, gerai, va ir gerai. Buvot visiškam šokė? Visiškam šokė buvau, paklauskit vyrų. Jeigu ne jisai, tai aš sakau, viskas. Neįsivaizduojat? Neįsivaizduoju tokių dalykų. Ką daryti? Kaip kūną pargabenti? Kaip vaiką pargabenti, ką daryti, iš kur pinigų. Neįsivaizduojat, kaip sunku. Savo brolio, taip staiga mirusio, gedi ir jo sesuo Sandra. Pasitikim. Sveiki, užuojautą, Sandra. Prisėskit. Sandra, aš tikrai matau, kad jūs be galo jaudinatės, tikrai užuojautą jums dėl brolio. Čia jūsų vienintelis brolis. Taip. Jūsų jaunėlis. Labai geras vaikas buvo ir labai sunku, kai sužinojau, tai tiesiog. Kaip pasakyti, tą akimirką aš net verkt negalėjau. Net nesupratau, tiesiog telefonas iš rankų iškrito ir viskas. Visą naktį prasidėjau tiesiog akis ir sakau, nesuprantu, aš noriu verkti ir tiesiog sąžiningai, kodėl aš neverkiu. Toks šokas buvo, kad aš negaliu apsakyti. Koks dabar yra jūsų didžiausias noras, Sandra? Mano didžiausias noras, kad mes galėtumėm jį palaidot namuose. Jau kad taip atsitiko, jau kaip aš sakiau, jeigu jau buvo lemta jam mirti, tai kad jisai būtų miręs čia Lietuvoje, kad nebūtų tokio baisaus jausmo, kad ir taip skaudu, kad jo nėra. Ir jis kažkur toliai ir mes negalim jo turėti, nei pamatyti, nei nieko. Tiesiog, aš nemoku pasakyti. Norit atsisveikinti su juo, norit apkabinti? Noriu pakabinti, paglostyti tos galvytę jau. Tik vienas prašymas, kad kaip nors atgabenti ir palaidoti sūnų. Namuose. Namuose. Taip. Taip. Jūsų noras yra, kad šeima jį išlydėtų į paskutinę kelionę. Taip, taip. Sandra, Stanislavai, Kristina, jūs šiai minutei žinot, kur yra jūsų sūnus? Nežinome, iš kur mes galim žinoti. Neįsivaizduojat, ne? Kur jisai randasi, kur jo kūnas? Net nežinom. Net nežinom. Netrukus laidoje Renata turės pranešti kraupią žinią. Jūsų sūnus, Irena, iš tikrųjų yra miręs. Ir jums abiems teks priimti labai sunkų sprendimą. Mes su Edgaru turim jum labai svarbią žinią. Taip, klausom. Aurelijus šiuo metu yra pakeliui į Lietuvą. Kaip supras? Jūsų sūnaus kūnas grįžta namo. O Dieve. Ką? Aurelijus grįžta namo. Jau grįžta namo.
jo kūnas, Kūnas, pats. jūsų vaiko palaikai jau visai netrukus kirs Lietuvos sieną. O Dieve. Ką darysim dabar? Kaip palaidoti reiks? Ar pinigų tai nėra? Sandra, jūs greit galėsite apkabinti savo brolį. Deja, mirusi, bet jis bus su jumis. Jūs gal norit kažkaip palaikyti vienas kitą. Juk čia jūsų tėvai. Jūsų šeimai į pagalbą suskubo padėti tarptautinio palaikų pervežimo įmonė Paskutinė kelionė. Ir šį vakarą mūsų studijoje yra šios įmonės atstovas Denisas Rybakovas. Pasitikim. Ko gero daugelis esame patyrę, ką reiškia netekti artimą, tačiau kai tai nutinka užsienyje, žinoma, ta nežinia ir viskas. Prašau, Denisai, čia. Denisai, jūs iš tikrųjų ištiesėt pagalbos ranką šiai šeimai. Mes ką tik jiem pranešėm, kad jūsų sūnus grįžta, jo kūnas grįžta į Lietuvą. Aš žinau, kad jūs turit ir oficialią informaciją, kas atsitiko Aurelijui. Taip. Kokia yra jo mirties priežastis, nes jo artimieji to nežino. Taip, tai buvo, kaip ir pasakyti, nelaimingas atsitikimas, tačiau apie visas aplinkybės aš nenorėčiau dabar pasakoti, aš galbūt po laidos filmavimo jums galėsiu viską plačiau apie tai apibūdinti. Tai oficiali priežastis yra nelaimingas atsitikimas. Denisai, kas toliau? Tėtis išgirdęs žinią, kad sūnaus palaikai grįžta į Lietuvą ir apsidžiaugė ir sutriko, sako, nežinom, kaip palaidosim, nežinom, ką darysim. Taip, dabar į mus kreipiasi ir jūs kreipiatės. Taip. Lygiai taip pat kreipiasi ir tas draugas greičiausiai, kuris kartu su juo gyvena, aš kaip supratau, ar ne? Tai mes palaikėme ryšį šiek tiek ir su juo. Tai tas draugas pats grįžta į Lietuvą ir jisai sakė, irgi padės jums su tomis laidotuvėmis. Ir jūs taip pat būsit kartu. Taip, mes ten visi, kaip sakant, bendrai. Bendrom jėgom suorganizuosim jūsų sūnaus, jūsų brolio šermenis ir laidotuvės. Ačiū labai, net nežinau, ką pasakyti. Per kaip tik prieš pat filmavimą aš kalbėjau tiek su vadybininku, tiek ir su vairuotojais. Tai iš tiesų jau jūsų sūnaus kūnas turėtų būti kažkur tais už poros valandų. Jau būti vietoje. Tai va, bet kokiu atveju mes jūsų kontaktus turime. Viskas taip. Ačiū, Denisai, jums labai. Ačiū labai, Denisai, jums už pagalbą. Jūs galit padėkoti Denisui. Labai dėkuoju. Labai širdingai viskas. Labai širdingai dėkuoju. Turbūt tas žodis dėkojame, net neišsako to, ką už kelių valandų galėsim brolį pabandyti. O Jezus. Ačiū labai, ačiū jums stiprybės. Dabar turit labai svarbių reikalų. Atsisveikinti su savo artimiausiu žmogum, laikykite stiprybės. Stiprybės, Stanislavai. Ačiū, ačiū.